turiu net dvi erdvės. Viena yra bendra mūsų privati erdvė, tai rašomasis stalas. Ir šeimos tradicija, kam reikia pabūti, eina prie rašomo stalo ir niekas niekam netrukdo. Netgi vaikai gali paprašyti ir užsirašyti, kad dabar mes būsim prie stalo. Bet turiu ir kitą, kuri man dar labiau patinka, tai balkonas. Ten turiu IKEA sofą tokią patogią ir aš ten labai pailsiu. Bent 5 minutės, kartais labai mažai užtenka. Aš manau, kad galima, nes kiekvienas namai turi daug kampų, o kiekvienam kampe galima turėti savo, nors nedidukę erdvę, nes ko reikia, reikia tik tai kartais tylos ir ramybės, nes aš galiu užsimerkti ir būt kokioj noriu erdvėj ir įsivaizduoti kokius noriu paplūdimius ar ne. Man tiesiog reikia truputį laiko, kad ant manęs nieks neliptų ir man leistų pabūti su savim. Tai erdvių pilna, o vaikai mėgsta iš vis iš šitų lovų pasistatyti kokias nors slėptuvės, ne? Tenais jų ten erdvės. Aš mėgstu pasėdėti kažkur balkone, mano erdvės. Manau, kad skyrus daugiau laiko sau, tu pradedi save labiau mylėti. O tik mylintis save žmogus gali mylėti ir kitus žmonės labiau. Tai manau, kad tai augančios meilės formulė reiškia. Pabūk su savim ir kiti džiaugsis tavo meilę. Turėti pabūti vienam 10 minučių tokia praktika visai šeimai. Tik grįžta, susirinkę vaikus į namus, įsiskirsto tik kampus ir pabūna 10 minučių be telefonų, be jokių kompiuterių. Gali vaikai būti su knygute, nes jiems kartais tai atrodo amžinybė, bet po truputį jie išmoks ir tik po to suėjus į krūvą pašnekėti apie tai, kas buvo šiandien, nes per tą laiką prioritetai tiesiog pasiskirsto ir tada vaikui aišku, ką jisai mylėjo arba ką jisai valgė ir mums nereikia atsakyti tiesiog, ai, viskas gerai, mes galim kažkaip savo artimam žmogui papasakoti plačiau, tai pabūkit tiesiog 10 minučių, po to gal 15 ir tai labai padės.